Ir dar sakykit, va tokia mintis čia visai pabaigai. Jūs sakote, negalima pasitikėti tarybiniais teismais ir greičiausiai esate teisus, nes, na, buvo okupacinė, kaip sakoma, tvarka, šeimininkas buvo tarybų sąjunga ir taip toliau, ir tie teismai, žinom, kokie buvo, ypač tie politizuoti. Bet ar tokiu atveju mes galėtume pasitikėti visais, sakykime, tarybiniais profesoriais, jų tarybinėmis institucijomis? Geras, labai teisingas klausimas. Aš vakar irgi ten, kai kurie pradeda šnekėti, kad reikia ten paminklus iš naujo versti ten visokiausius, ar dar kažką, kurie iš principo netrukdo. Ten ypač kai kurios organizacijos tos pseudopatriotinės. Tai klausykit, tai visiškai teisingai. Kelkim klausimą apie nostrifikaciją Brazausko laikais, kuri buvo leista, ar ne? Taip. Tarybiniai profesoriai, aš čia kalbu apie socialinius, humanitarinius mokslus. Taip. Net labiau socialinius. Tie, kurie rašė disertaciją apie Tarybų sąjungos vadovaujantį vaidmenį, apie LKP, apie komjaunimą, apie žemės ūkio kolektivizaciją, ir jie tapo kuo? Jie buvo palikti moksliniai laipsniai, taip? Taip. Ir rašė melą, absoliutų. Tai su jūs visiškai teisus. Šitiems reikia, žinau, bet, nu ką, dabar nepadarysiu, neatimsi. Vienas tik procesas buvo ir visa kita, bet nereikėjo duoti nostrifikacijų šitai. Ir jeigu neklystų, vienintelis žmogus, kuris nebuvo nostrifikuotas, buvo Burakevičius, ar ne? Žinote tokį. Taip. Nu, kadangi pas net neprašom, tai čia jūs visiškai teisus. Bet kalbant apie kitus dalykus, kaip pavyzdžiui apie rimtus mokslinius tyrimus, gamtamokslinius tyrimus, fizikinius, medicininius, čia šito dalyko nesuklastos. Taip, čia jau kita tema. Taip, ar tada pritartumėt, visiškai tada pabaigai, ir pritartumėt nuomonį, jūs turbūt nežinau, ar domėjotės ar ne, mūsų prezidentės Dalios Grybauskaitės disertacija, kurioje teigiama, kad ilga klasių kova buvo kurstoma remiantis radio propagandą, tiekiant maistą ir ginklus iš užsienio. Na, kitaip tariant, gerbiama Grybauskaitė tą disertaciją rašė stovėdama visiškai okupanto pusėje, na ir tokia ta ir disertacija. Ir ta disertacija patvirtino mokslo akademiją, ar kaip ten, taip, Lietuvos mokslo taryba 93 metais. Tai buvo tas procesas. Tai ne tik tokia, nu jūs pažiūrėkit. Žinot, šito konstitucinio teismo teisėja Birmantienė, taip? Taip. Apie ką parašė disertaciją? Apie tarybinę miliciją, apie vadovaujantį vaidmenį ir taip toliau. Pilna tokių yra. Jeigu mes pasižiūrėsime ir teisininkus, ir ypač politologus, nu, ne dabartinės kartos, po 90-ųjų jau visai kitokios disertacijos. Pilna yra tokių. Pritarčiau, kad ta disertacija irgi yra. Vargu, ar yra ko nors verta, nu, nežinau, gal ten yra kas nors. Nors jeigu kalbėtumėm apie partinio tipo disertacijas, tai, manau, visas jas galim iš šiukšlyną mesti ir baigta. Bet dar sykį kartoju, tie patys žmonės gauna ir mokslininko pensiją dabar, ir yra profesoriais, ir taip toliau, ir panašiai. Taip, labai ačiū Jums už komentarą, tikrai buvo labai įdomu. Dėkui Jums. Gerai, iki.